Sveiki klausau ir žiūrovai, jums vaidenasi Skrajūnas ir šiandien aš jums noriu pranešti, kad mano audio kokybė keisės, nes laikinai su Vampu mes apsimainėm mikrofonais, o su visą rankiną jisai man davė. Aš jam daviau savo blujetį, o čia jis yra rodė podcaster atrodo, ar broadcaster. Neprisimenu vieno žodžio, čia yra jo mikrofonas, čia va galima šitą va. Opa, nuimti ir o. Tai nežinau ar į gerą, ar į blogą, bet fucking focus walk, nesikeikiant, bet mano garso kokybė keisės sekančiai savaitį, nežinau, atrodo savaitį apsimainėm, bet čia bus matyt. Tai ką, tiek ir te norėjau pranešt, o taip viskas atrodo, tai wow, mikrofonas, miau, gerai jums pasiskraidimo mikrofonų pasaulyje, hopa!